Labas, Valdai. Sveikas, Algi. Ačiū, kad remiasi, sveiki visi patronai. Mes iš Valdo paprastai tikimės, ko nors, geriausio atveju 20 amžiaus pradžia nepriklausomybės kovos, bet šiaip mes įpratę, kad jis pasakoja 17 amžių, dar anksčiau ir panašiai, bet šiandien mes keliaujam į 20 amžių, ką tik baigėsi antrasis pasaulinis karas, Lietuvos partizanai kovoja tikėdamasi Amerikos ir kitų vakarų sąjungininkų atseit pagalbos. Kas vyksta toliau pasaulyje? O pasaulis iš tikrųjų bando kažkaip tai naujoje vietoje rasti savo tinkamą poziciją. Mhm. Tai egzistuoja toks daiktas kaip Jungtinių Amerikos valstijų ir Sovietų sąjungos draugystė dar porą metų po karo. Nes jie dar vakar glebešiavosi prie Elbės. Jo, ir jie būtų labai linkę glebešiuotis ilgiau. Ypatingai amerikiečiam būtų labai smagu, kad na, Rusija taptų tokia sąjungininkė, drauge, galbūt investicijų vieta, galbūt kažkaip ten sudalyvauti ekonomikos prikelime, bet paskui gal gauti kažkokį procentą, nes na, Jungtinės Amerikos valstijos iš tikrųjų išgyveno tokį nu, gerą laikotarpį. Į jos teritorijoje karo veiksmai nevyko, nieks nesugriuvo, užsakymai pramoniai didžiuliai. Pro karui pasibaigus prasidėjo visų lendlizus, taigi gražino pinigus, nu, tai pinigų perteklius, iškiasi, gali investuoti. Poreikis, kur investuoti, didžiulis, reikia statyti Europą, visiems reikia pinigų, pinigų yra. ir visas šitas procesas, jisai yra toksai, kad jiem būtų gerai, kad niekas nesikeistų. Bet taip viskas ir būtų, ir dar su galimybė statyti Sovietų sąjungą ir taip toliau. Nes tiesą sakant, kažkokių tokių didelių konfliktų tarp Amerikos ir Rusijos nevyko ir Sovietų sąjungos, kaip pavyzdžiui, ten kokie nors Britai visą laiką žiūrėjo labai kryvai Sovietų sąjungoje, nes jie puikiausiai žinojo, kad tuo metu, kai galiojo Ribbentrovo-Molotovo paktas, egzistavo vokiečių rusų bendradarbiavimas nukreiptas visų pirma prieš juos. Taip. Nes mes esame įpratę, kad Ribbentrovo-Molotovo paktas buvo skirtas tam, kad užimt Lietuvą. Mhm. Bet, na, ne visai, ne vien dėl to viskas buvo, bet buvo rimtas planas, kaip čia dabar tą pasaulinį viešpatavimą padaryti. Čia iš Hitlerio pusės. Nu, ir iš tos, ir iš tos. Ir iš tos, iš tos. Nes va teko ten ras keletą tokių dokumentų, kad Baltijos laivynas, va čia užima 40-30 metais Latvija Estija, nes tas jūrinės bazės jau įsisteigė Latvija Estija jau 39 metais sovietai. Tai, nu, oficialiai tai kažkokie planai buvo, teisingai. Tai prieš ką ruošiasi kariauti Baltijos laivyną. Taigi ne prieš vokiečius. Na, tikrai ne. Tai prieš ką? Prieš Britaniją. Konkrečiai. Reiškia, tai čia, tai didžioji Britanija nepamiršo šitų dalykų. Ir jinai suprato, kad tas Sovietų sąjungos sustiprėjimas ir nepasitraukimas iš tų žimtų teritorijų, tai jai kelia tiesiog nepavojų. Štai Vinstono Čerčilio ta kalba Fultone, kuris, reiškia, jau paskelbė šaltojo karo pradžią, neatsitiktinai buvo. Mhm. Britai nebuvo tokie tvirti, kaip atrodo. Taip, jie atlaikė didžiulį spaudimą, bet iš tikrųjų to jau pasibaigus karoigi pradeda birėti koloninę sistemą. Ta. Nu, kaip tai atsitinka, reiškia, nu, tu turėjai koloniją, paskui tu ją paleidai, arba iš tavęs kažkas atimė, kokie japonai. Ir ką dabar tu grįžti, sakai, labą dieną. Malonu, kad jūs čia 3 metus papartizanavot prieš japonus, o prašom dabar trauktis, štai. Tai ne visi linkėte pripažinti, sako, kur jūs buvot, ką jūs veikėt, per tą laiką daug kas pasikeitė, iškilo kažkokie ten vietiniai judėjimai. Nu, tai čia kaip pavyzdys, tai reiškia, tos kolonijinės valstybės, jos išgyvena baisę krizę, jos jėgų neturi, pinigų neturi, jom reikia atsistatyti, jos dar įlindė į skolas, reiškia, o čia dar maištai visokie, tai natūralu, kad jos, na, kariauja visą seriją pralaimėtinų karų. Čia vyksta na, dekonstrukcija tiesiog tų kolonijinių sistemų. Na va, tai Jungtinės Amerikos valstijos linkusios palaikyti situaciją ir tos valstybės kitos, reiškia, Anglija, Prancūzija bando kažkaip atgauti savo turėtą statusą, nelabai jiems ten sekasi. Na ir tomis aplinkybėmis